Sveiki, mėly BCF Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai ir žiūrovai, būkite pasveikinti iš Saulės miesto Šiaulių, kuriuose vos po kelių akimirkų mes išvysime rungtynes tarp Šiaulių ir Prienų Skycop komandų. Abie ekipos Giedraitis šiandieną nėra su Šiaulių komanda, nes jo treniruojamas Joniškio Delikatesas šiandieną žaidžia nacionalinės krepšinio lygos rungtynes Klaipėdoje su Sezono metu šiauliečiai vidutiniškai geriau kovoja po lentą, o jis yra pakeistas. Arminas turbūt jis pasirodo ant parketo ir pelno pirmosius savo komandos taškus. Skycop. Puikus Lavrinovičiaus perdavimas po krepšių. Janavičius išlaukė Kristupo Žemaičio. Gali dėkoti Labuskui, kuris turi ilgas rankas ir pasiekė kamuolį. Lavrinovičius lenda po krepšių. Dar du taškai su pražanga. Tritaškių daugiau nei Šiauliai yra išmetę Prienų Skycop. Kovotos kamuolys puolime ir čia Benas Griciūnas. Šią sezoną jis iš Lietkabelio persikėlė čia į Prienų. Po krepšių Cedrikas Bowenas. Antras įspėjimas šiandien. Septynės. Šešis taškus šiame ketvirtyje jau spėjo pelnyti Antanas Reikos auklėtiniai, o šiandien rungtynės. Kol kas panašu, kad tai yra būtent ta diena, kai mato, kad yra erdvės veržtis, bet labai jau nedrąsiai sužaidė Benas Griciūnas. Antanas Audras laimi kovo po krepšių, papildomas šansas ir du Antanas. 50. Toks rezultatas pasibaigus antrajam kėliniui. 16 taškų pranašumą turi Skycop. Šiauliečiai užsikūrė antrojo kėlinio. Ir tas variklis kol kas veikia puikiai. Cedrikas Bowenas iš viršaus. Po pergalę pasidalėjo komandos. Arminas Urbutis iš toli pataiko. Arminas Urbutis. Tai yra viso labo. Jacevičius turėjo du žmonės. Žygimantas Janavičius akimirką sudvejojo. Tačiau vėliau į antrąją pusę. Šaulys yra laiko prisitaikyti ir žodbūt. Tokius metimus pats nori pataikyti Evaldas Šaulys. Tikslas atsigauti. Alfonas Grantas iš toli pataiko. Pati krepšio nesiryžo. Tačiau šį kartą tą daro ir pataiko. Alfonas Grantas atakuoja pats iš tolimo vidutinio nuotolio. Darius Labrinovičius, jo verpsta arčiau krepšio. Sugrįžo, atkuotas kamuolys puolime. Stankevičius, dar vieną šansą. Lygo 63-63. Ir dar įspūdinga pranašumą turėjo Skycop. Kristupas Žemaitis iš vidutinio nuotolio. Praktiškai iš eigos atakavo krepšį Kristupas. Nemanau, kad šiauliečiai dabar psichologiškai jaučiasi geriau, nei jų varžovai. Taškų nėra, antrojo tiesiog nebus, nes perima kamuolį Šiauliai. Arminas Urbutis kala kamuolį iš viršaus. 11-asis taškas. Damas tritaškio liniją atakavo jis. Dar viena Šiaulių greita ataka. Malcolmas Grantas prieš Antaną Audrą. Antanas sužaidė kaip išmintingai. Vienas iš Skycop lyderių. Bowenas. Evaldas Šaulys iš toli pataiko. Evaldas Šaulys pirmoje rungtynių pusėje. Šiauliečiai. Janavičius arčiau krepšio po kontakto. Karolis Lukošiūnas, prie jo du žmonės. Evaldas Šaulys yra laiko. Kamuolį atsikovoja Bowenas ir grūda iš viršaus. 86-80. Perdavimas Evaldas Šauliui, šis iš toli 3 taškai. Ir čia, na, tokios pergalingos nuotaikos Šiaulių arenoje. Jie laimi rungtynes. 90-84, neįtikėtinas mašas ir, na, tiesi nori paploti Antanui Sireikai už tai, kaip jis nuteikė savo komandos žaidėjus nepalūžti tokiu metu.